turėjom sunkias rungtynės, sakėm, svarbiausia išsilaikyti pirmosiose minutėse, nepaleisti jų. Tą padarėm, praleidom 75 taškus ir manau, tai buvo pagrindiniai akcentai. Turim jau šeštadienį prasidedamą moksleivių krepšinio lygą ir norim ten kuo geriau pasirodyti. Labai banguotas sezonas. Moksleivių lygoje turėjom sunkų sezoną, buvo likusias dar dvi varžybos ir neaišku, ar būtume patekę, bet paskelbė karantiną. O miesto lygoje visai neblogai vertinčiau. Tėvam, nes labai norėjau varžybas patekti, bet neįleido. Pradžia rungtynių buvo klaida. Pradėjom kaip užmygę. Varžovai pataikė gerai, užbėgo, atitolo. Na ir teko vytis, o vytis visą laik sunkiau negu būt pirmam ir polime domino. Pradžia, manau, kad pagrindas buvo pradžia, kad nesusiginė. Šiaip labai keista ir apmaudu, kad buvo tas karantinas. Sustojo visi sportai. Nebuvo varžybų, tas gal pakišo koją dar, trūko sporto, atsirado traumų vėliau, tai tam, tai anam, tai nebuvo pilnos sudėties visą laiką. Įspūdžiai geri, varžovas tikrai yra stiprus, galbūt šiandien buvo ne jų diena. Gal pradžioje tiesiog mums pakrito, jie gavo šalto dušo, ko pasekojo turbūt pavyko laimėti. Nežinau, išmušė iš vėžimus, bet kažkaip sezonas prasitėsi, įsivažiavom, pavyko laimėti. Dėl to ir džiaugiuos, kad įrodymų neveltų buvom sezono metu pirmi. Labai prastai sužaidėm pradžią, 12-0, užmėtė tritaškį, o jeigu tokiai komandai kaip United'as leisi pajausti žaidimą iš pat pradžių, tai nieko gero nelauk. Tai ką ir matėme, pasidarė gerą bangą, 21-4, man atrodo, vienu metu buvo tritaškį, gynyba prieš tritaškius. Ką akcentavom, tas nesuveikė. Šiek tiek galbūt stiprinsimės, ketinam didžiąją dalį brandolio išlaikyti. Bus matyt, kaip čia bus su to COVID-u, ar iš visi vyksta sezonas, ar bus su pertraukom, bet jau mes susiplanavę tą sudėtį esam iš seniau ir bandysim gerinti rezultatą, tai vis dėl to, dėl ko mes šiandien. Tai norėčiau palinkėti, kaip ir praeitais metais, kad susitvarkytų su tuo startiniu jauduliu per finalus ir galbūt pavyks pagaliau kada nors laimėti finalą.